噔。2012. Gegužės 6 diena. Sekmadienis. Negalia suvokti ir projektuoti savo veiksmus erdvėje. Stimuliacijų trūkumas, o gal tik neigimas vidinės tuštumos. Noras kalbėti, bet nebuvimas objektų, kuriuos galėtum suvokti. Ar vyksmas sukuria materiją, ar tai tiesiog bandymas aukštinti sienas mažo būsto, į kurį ir taip vos telpi. Už manojo karsto plečias begalybė, ar tiesiog karstas mažėja, o kraštai jo vis aukštėja. Šulinys, kuriame gyvenu, dar niekuomet nebuvo toks gilus. Nors gal tai itin sudėtinga kanalizacija, kur kiekvienas nuotekų vamzdis susilieja į bendrą tėkmę.